Сивики виси. Суемис некромас. Ir šiandien mes darysim gan įdomų patiekalą mano virtuvėje. Šiaip skaitosi pas mane tingi virtuvė, kad mažai darbo, mažai, bet įskalbus patiekalai. Šį kart nebus mažai darbo. Mes pabandysim išsikepti šimtalapę. Tai yra patiekalą, kuris kaip ir lietuviškas, bet šiaip kilmė jo turi totoriškas šaknis. Bet įdomus faktas, kad jį kepa tik tai totoriai, kurie gyvena Lietuvoje. Jokio kito šaly totoriai tokio pirago nekepa. Ir nei Lenkijoje, nei Baltarusijoje, nei dar kažkur nieko tokio nėra. Taip, kad jis, nu, kaip ir lietuviškas skaitosi. Vat, ir, nu, čia kaip ir skaitosi jau tokiom rimtom šeimininkėm, atsit paprastas negali padaryti. Na, o mes bandysim paprastai kažkaip tai vis dėlto išsikę. Taigi, ko mums prireiks? Nu, žinoma, reikia pieno, pienuko, sviesto, bet šiais laikais sviestas labai brangus, todėl galima jį maišyti su margarinu specialiu kepimui. Čia jau kaip kam išeina, žinoma, skaniausia, jeigu viską grinas sviestas. Taip pat naudosim štai tokį įdarą, tai yra aguonas su džiavintais vaisiais. Taip, toliau. Kitka. Va, naudojam štai tokias dr otker mielės. Jų nereikia aktyvuoti, jas tiesiai sumaišom su miltais. Ir viskas. Taip, kad nėra pavojos, kad sudeginsim ar dar kažką. Va, toliau. Žinoma, miltai. Čia jau atsverta, kiek reikia. Cukrus. Ir žipsnelis druskos. Štai į indą tešlos maišymį sudėjau. O čia nesimato. Pieną, miltus, mėlės, cukrų, druską. Ir dabar statysiu maišyti. Jeigu jūs nesinaudojat mikseriu, tai jums miltus reikia dėti dalimis, kad nesigautų, reiškia, gumuliukai. Po biškiuką dedat ir maišot. Ir mikserį viską išmaišysim iki vientiso smasės, kad gautumėm tešlą. Štai tokia tešla pas mus gavosi. Dabar ją uždegėm maistinę plėvelę. Ir paliekam maždaug valandai. Kad iškiltų. Nenori kieptis. Taip. Ir paliekam dabar šiltoje vietoje, kaip sakiau, valandą ir žiūrim pagal iškilimą, kad masė padidėtų dvigubą. O taip, mūsų tešla iškyla, o čia viena pusė, o kita pusė aš jau parašau. Mes padarom tokią kaip dešrą iš tos tešlos, suskirstom tokiom porcijom maždaug, ir tas porcijas Pernatėlė. Ir
дедом и плевели. И сунчим антра карта. Вел кидом вдруг мало. Значит, так, мусу тошла антра карта шкила. Добр, еще не у меня еще плевелись. Птичка, плевкить. Бишкути. Стало. Все, кто больше сомнился. Дядом. Кашлантья. Еп, имам. Мата, сеси, мата. Имам кучела. И кубички прададам кучевать. Iškučiot reikia pakankamai plonai. Beveik iki popieriaus plonimo. Na ir reikia žiūrėti pagal jūsų formą, kad nebūtų per ilgas ten, per platus ir tik toliau. Čia trakščių štai, kad šiek tiek prasibarstė cukrus. Tai nekreipkite dėmesį. Tai. Maždaug toks va gaunasi vakštas. Pas mane nelabai didelė forma, tada aš darau tokius nelabai didelius. Tada imam teptuką ir tepam ištirpintų sviestų, na, mano atveju sumaišytų su margarinu. Tepam labai kruopščiai, negailėdami. Vat. Вот, дабар. Имам. Ой, чешки кабина. Имам шаукшта с цукром. И барста. И барста весь. Поверьше. То, что-то лакшта. Отидадам и шона.
Tā pati darums visākanči porti ir dēdam ančita lakšta. Ir tiep sloksņojam, kol sudedam visus lakštus. Ir tiep, jau aš sudėjau visus sloksnius, dabar mes dedam man šitą agonų įdarą. Su džiavintis vaisiais dedam ant viso paviršiaus, tik tai reikia žiūrėti, nedėti ant pačių kraščiukų, kadangi kitaip, kai susukinėsim, mums tas įdaras išlys per kraštus, o to mums nereikia savaime sukrantyti. Vat išlyginam, paskirstam po visą paviršį. Čia gausiu prie pat kraščiuko. Taip, tai mano šunukai jau džiaugiasi šventimu. Jau švenčia. Taip, kad atsiprašau, bet su šitu dalyku aš bejėgis. Va, taip maždaug. Išskirstam. Va. Tikiuosi, jums matosi. O, kažkaip va taip, va, maždaug. Ir dabar įmam nuo krašto. Ir vienuojam tokį vyniuotinį, vyniuojam standžį. Va, va, gaunam tokį, va, dalyką. Kraštus užspaužiam. Vat. Svėstuko lipti. Na, va, padarom tokį. Kaip pusmėnį. Žinau, ten jau matosi, ne? Va, kažkaip taip. Dabar jo viršų vėl aptepam įdėtų sviestą. Žiūrėti papčią pamagalėdą. Kul čia krapščiausiu su tais lapais, man biškia, bet viesas tas miestas, bet nieko.
Ir dabar visą šitą dalyką dedam į orkaitę. 180-200 laipsnių priklausomai nuo jūsų orkaitės ir kepam mažiausiai valandą. Ir taip, štai mūsų galutinis rezultatas. Nu, aš jį prapjoviu. Parodysiu jums pjūvį. Ragautojų aš jau neragausiu. Taip sakant, čia jau bus šventiai. Va, pažiūrėkit. Jeigu ten matosi, matot kaip gružu, kiek sluoksnių ir taip toliau. Nu, žodžiu, nepaprastai skanus dalykas. Ir šventiam pats tas. Nu ką, su jums buvo nekromas, mes sičiavomės mano virtuviai. Jums visiems labai gražių gerų švenčių. Su skaniais patikalais, skaniais valgiais. Jums visiems sėkmės, sveikatėlės, nesirkit. Na ir susitiksim kitose video, kitose streamuose. Dabar iki.